Daugiau nei parą namo negali sugrįžti daugiau nei 100 Turkijoje įstrigusių poilsiautojų iš Lietuvos. Iš Antalijos kurorto į Vilnių žmonės turėjo parskristi penktadienį prieš pietus, tačiau sugedo bendrovės Small Planet Airlines lėktuvas. Iš viso Turkijoje įstrigo apie 180 keleivių, bet maždaug 60 žmonių šiandien pavyko parskraidinti kitais reisais. Antalijos oro uoste kelionės namo tebelaukiantis Marius Jasutis, Lietuvos ryto žinių tarnybai skundėsi informacijos stoka ir prastų rūpesčių. Esą per parą duotas vos gabalėlis picos, mėsainis ir buteliukas gėrimo. Normatūro atstovė buvo pas mus atvažiavus, bet labai baikšti ir jautri mergaitė, kai mes visi pervargė, perpikė, truputį pakėlėm ant jos balso, jinai tiesiog apsipylė ašarom ir pasakė, aš negaliu su jumis kalbėti, kai jūs ant manęs reikėt. Pasiūlė mums važiuoti į viešbutį, kai paklausėm, koks jo pavadinimas, pasakė, aš nežinau. Žino organizatoriai, atėjo kažkas iš oro uosto darbuotojų, jo paklausė. Aš nežinau, žino autobuso vairuotojas. Kai mes visi draugiškai, kas esam užstrigę oro uoste, atsisakėm į tą viešbutį keltis, nes mūsų nelaimės draugai, kurie vakar vakare buvo pervežti iš oro uosto su mažamečiais vaikais ir kūdikiais į viešbutį, ir kurie šiandien ryte buvo iki 12 valandos pietų iš jo iškraustyti, ir vis dar dabar tebėra ar tai registratūroje, ar kažkur viešbučio teritorijoje, mes atsisakėm, tiesiog dovaturas apsisuko ir išėjo. Pasakė, negausi daugiau iš oro uosto nei vandens, nei maisto ir viskas. Tiesa, bendrovės Small Planet Airlines atstovas tikino, kad visiems Antalijoje įstrigusiems keleiviams buvo pasiūlyta pernakvoti viešbutyje. Tikimasi, kad visi poilsiautojai į Lietuvą pasieks šį vakar apie 10 valandą. Bendrovė žada, kad už 1,5 paros užsitęsusią kelionę klientams bus išmokėtos kompensacijos. Iš skrydį iš Antalijos į Vilnių buvo pastebėtas lėktuvo gedimas, kurį nuspręsta šalinti tenais vietoje ir planuojama, kad tas lėktuvo gedimas bus pašalintas šiandien vakare. Tai pagal galimybės kiti keleiviai buvo perkelti į kitus mūsų reisus, nes šiandien ryte išsiuntėm didesnį lėktuvą, o kitiems dėja atsiprašom, kad saugas svarbiausia ir turim gal visiškai bus saugus skristi tada. Simonai, ar tie žmonės sulauks kažkokio kompensacijų iš jūsų įmonės? Taip, mes kviečiam, ta prasme, kai keleiviai parvyks, ta prasme, kreipti ir bus tas kompensacijų klausimas išspręstas pagal numatytus visus taisyklės.